sunkiai įsivaizduoju, kur galima būtų išsinešti šluotą, bet nu. Ta prasme, hardą perkeliant, tai ten kitur keli žaidimus tokius. O kur čia geriau 7 tyra? Aš rubų apšė neturiu, bet nu, ginklas pusė velna. Penetration 124, damage 125. Opa, pavarė dievas. Varysim dėm špygą, greitas prisidės. Ok. Tau dėm špygo adresą namest, ar tu žinai? Man atrodo likęs bus iš anksčiau galbūt. Fucking pataiko, tai tik tais upper goddamn plaitas. Tai kur taikaisi? Oh fuck, fuck. Į šoną. O. Ai, eik tu nu. O, atsimenu su KVD toks rašė, ta momentas buvo. Važiuoja, ne? Ir jau matau, kad ne kažkas paeis. Suku, turėtų visiškai nesitaikę šauną dėl ketą baumą atšiotinu. Tu sarašė tą. O tango garsas lygis turėtų kažkokį, nežinau, motoriuką elektrinį viduj. Jo, kai yra tango, taip... Taip... Gerai taip ir važiuoja, tokia... Varikliai tuo metu buvo, nu dizeliniai šiek tiek. O ne, žinok, amerikiečiai nemažai benzininių turėjo. Skorpionas. Wow. Mažas fakeris. Ai, tas skorpionas. Čia britų, man atrodo, ne? Ne, jis buvo, o jeigu už 5 eurų pirki paketą amerikonų, tada esi. Aš noriu dar vieną, bet jis apie tik šį per daug. Šis kiek tu valgai, aš taip... Man atsibuodo mėsa. Ne, žinau, tai keista, nes aš visada basically vien tik mėsą ir valgau. Kad ir vieną. No, ne, man tai visiškai nekeista. Kodėl? Kas mane pašoko? Tiesiog. Scorpions! Asabi, es such hipster much wow. Dabar vegetaras, ar ne? Nu, aš nesusidau kaip vegetaras, tas aš belia kada vėl galiu pradėti mėsą valgyti, bet apsme... Tiesiog noriu mažą perdrauką padaryti, nes jau man gan užkniso. Kas blogo su mėsa? Na, atsibuodama tiesiog, aš pas dieną valgau ją. Ir po daug kartų, ir jo, man per daug jau. Bet... Supranti, kad reik valgyti, kad išgyvent. Nu tai gali ne vien mėsą valgyti, tai išgyventum. Bet jinai yra geležies šaltinis. Taip. Gali valgyti geležį, irgi bus geležies šaltinis. Ir tu žaisdamas iš jaudį ar matrojų supranti, kad ferom yra labai svarbu. T
taip. Kafa, kafa, kafa. Jūs ten lemming treninu taip ir pasakysiu, ką jis daro. O, liko tik su 1-5-2 ir tas low. Ir jis šaudo iš AP sviedinių. Į tigrą šovė, bouncino. Fucking genie, gerai varo metimis vėkai. Ten tragiškas. Va. Plastikinis meidas. Neturiu depresioną ir netaiklus esu. Reik represijų. Aš flipinau. Really? Su KV antru. Kaip tu Patrikai taip sugebė? Tu niekada nebuvau dar flipinęs. Su KV antru flipint. I mean, čia kažkas nauja. Ne, čia buvo toks tricky kalniukas ir aš... Reikia sikelt kuidą, pamiršau, blembo jau pakečiu. Wow. Koda, Fabija. Kur jie lenda? Ai, nu jo, kur čia sako. Šurde lenda, šurde lenda, šurde lenda. Ja, tai žinau iš kur, bet iš kur tankai lenda. Iš gamyklą. Pohainiai vyrius. Žinai, kokie momentai mane nuvilė? Ne. Aš pastebiu, kur man pataiko. Aš pastebėjau, kad man pataikė realiai į vikšro galą ir užskaičiau kaip proper hitą. Jėga. Ko tu ceso Norbertį nežiūri? Kad laimės, ne. Ten labai, nu vieną tai žiūrėjau tą, bet tai ten tai buvo ką žiūrėt. O vos nepritavau, shit. Turėtų laimėtis. Jėga. Panai lavona. Tai kad pataikiu, bet demoliš. Arti, no. Come on. Jau! Aš atsimenu kažkada važiuoti čia į vidurį. Buvo toks useless dalykas. Ir nieks to nedarė. Jau, someone help me. Jūs to dabar labai daro. Ei, va čia gadai. Na dabar vidurį padarė iš tikrųjų svarbia vieta. Jo, bet žmonės tiek nebažiuoja. O žinok, bent jau kiekvieną mušį matau po tanką. Arba... Jau, tam KV85, tam galit prašaut kas nors? What the fuck? Ne, man tiesiog baisu, nes... A, fai! Ai, kiek aklas šitas tan... Aš nemačiau L4 gdokulus iš šo... Nors... O, žiūrėkit, kiek AMX'ui. Oh my god, susisprogino čia. Aš 100 KM1 kirtau AMX'ui. Ant tiek vauro... Nuo 100 KM1 kirtau ir jiem vieną laipą palikau. Holy shit, čia yra ant tiek lucky. What the fuck? What the fuck? Kiek tankų sakai ten? Kiek šūvių sakai šoviai? Aš? Oh, come on, nesakyk, neprisimeni, kai tu reikai, kad kiek ten šūvių šoviai. Deptynis! Septynai. Man atrodo, tu nesupranti, bet aš 7 kartus nepataikiau.
Oh, fucking. Kaip man lucky, visą šitą žaidimą vien tik man vikšrus nušauna. Kaip man lucky. Kaip tau lucky, kaip man lucky. Kas tau buvo? Kairiai! Oh, no, šitą dainą čia. Kaukai, boj. O, nu tai jau dabar važiuok. Važiuok, jis žinau, kol užsirlaunas. 10 dar sekundžių jau. Šaudyti ten, kad priekį korpus. Kaip? Ate. Ai, pala, čia netasiu. Kur tu šaudi? Aš auto aiminu dabar. Ate. Au, jau ganarkas. Aišku. And I think to myself, what a wonderful world. Filthy friend, motherfucker. No, gali lyvint. Filthy.